Pirmoji finalistė, kai kalbas apie save, sako, kad kai jį pradeda skaudėti galvą, na, iš tikrųjų, jinai negrebė tabletę, jinai tiesiog ima ir įsijungia muziką. Tad pasitikime Vilniaus universiteto pirmo kurso medicinos studentę Gintarę Aukselytę. Kuri kalbės tema muzikos terapija, viena tablete mažiau. Taigi aplausimentai Gintarei Aukselytei. Sveiki visi. Aš net nebejoju, kad jeigu jums dabar visiems atlikčiau kratą, tikrai daugelį iš jūsų rankinių, galbūt daugiau dailiosios lyties atstovų rankinių, aš raščiau vaistus nuo galvos skausmo. Išties, šiais laikais vaistų nuo skausmo, nuo aukšto kraujospūdžio ar nuo nemigos pardavimai prilygsta duonai. Bet aš nesu čia tam, kad jūs smerkčiau, teiščiau ar bandyčiau įrodyti, kuo tai yra blogai ir gerai. Šiandien aš jums siūlau išbandyti vaistą, kurį kiekvienas galite pasiskirti savo pats ir tikrai nepakenkti. Aš kviečiu jūs dažniau klausytis muzikos. Siūlyčiau dar nesistoti, dar nesijuokti ir netrenkti durimis, bet įsiklausyti, kad iš tikrųjų tai nėra taip paprasta, kaip atrodo. Kiekvieno iš mūsų kūnai turi tam tikras medžiagas vadinamas neurotransmiteriais. Neurotransmiteriai perduoda nervinį impulsą iš vieno neurono į kitą. Ir dopaminas yra vienas iš tų neurotransmiterių. Dopamino mes galime rasti taip pat malonumo centruose, apdovanojimo centruose. Ir be abejo, dopamino padaugėja, kai mes klausomės geros muzikos, kai mes valgome skanų maistą, kai mes užsiimame veiklą, kuri mums tikrai patinka, pavyzdžiui, kalbame apie muziką čia prieš jūs visus. Taipogi, dopamino padaugėja, kai naudojamos tam tikros narkotinės medžiagos, tada aptinkami dopamino šuoliai ir narkomanai sako, jaučiantis tą kaifą arba tiesiog euforiją. Be abejo, jums kyla klausimas, kodėl iš vis tai yra svarbu. Bet tokie cheminių medžiagų pokyčiai svarbiuose skausmo plitimo keliuose, pavyzdžiui, trišakėme nerve, keičia mūsų skausmo suvokimo. Mūsų neuronai yra verčiami paleisti daugiau neurotransmiterių, pavyzdžiui, dopamino ar serotonino, tad mes jaučiamės geriau. Yra netgi tyrimų, kurie rodo padidėjusi natūralių opiatų kiekį. Be abejo, mes negalime teikti, kad muzikos terapija yra naudojama vien tam, kad mums mažiau skaudėtų. Bendrai. Epidemijos atrodo kylam. Dažniausiai naudojama muzikos terapija neskausmo malšinimui, tačiau mūsų bendram organizmo gerbuviui. Pavyzdžiui, kraujo spaudimą galima mažinti taip pat muzikos terapiją. O dabar leidžiam. Pavyzdžiui, galima naudoti muzikos terapiją mažinti kraujo spaudimą, nes išsiskiria endorfinai, kurie yra naudingi mūsų kraujotakai. Taipogi, klausantis mūsų malonios muzikos, gerėja mūsų stresinė būsena. Na, gal tai nereikėtų sakyti, bet streso hormono kortizolio tikrai mažėja. Aš esu girdėjusi, kaip Nyčė yra pasakęs, kad be muzikos gyvenimas netektų prasmės. Tačiau aš norėčiau jį papildyti, kad galbūt klausydami muzikos mes galime išvengti dar vienos nereikalingos tabletės. Ačiū.